Panevėžio apygardos teismas atvėrė buvusios Seimo narės teisėjos Neringos Venckienės bylą. Prie teismo rūmų ir posėdžių salėje būriavosi teisiamosios rėmėjai. Venckienė jie pasitiko plojimais. Posėdis surengtas didžiausioje teismo salėje. Į ją sugužėję žmonės vos tilpo. Lauke viešąją tvarką prižiūrėjo policijos pareigūnai. Nesigailiu, nes 35 kaltinimų neliko. Kai kurie tie kaltinimai buvo laisvės atėmimas iki 10 metų, iki 8 metų. Tai jų nei vieno neliko. Viskas buvo melas. Kaip dienas leidžiu dabar? Kokia jūsų pasgimybė? Nieko neleidžiu. Tai nieko dabar, tai bylą skaičiau. Tai 20 tomų, tai mėšlo krūva kartojasi ir kartojasi. Tai ketvirta byla visa paruošta. Tai nereikia 10 kartų įdėti tų pačių dokumentų. Suprantat, skelbia, kad baisiausios apimties byla, bet iš esmės tai visa esmė yra video įrašai. Visa kita yra tik tai tuščios kalbos. Nepalaikymas, bet tiesos iškolimas, tai tiesa ir mes taip ir toliau elgsimės. Kokia ta tiesa? O jūs nežinot, žurnalistė? Tai ką jūs mane klausite, apie kokią tiesą jūs kalbate? Mūsų? Taip, pedofilija buvo. O jums atrodo, kad ne, tai tada... Ką jūs norėtumėte paklausti? Be jokios abejonės, teismo sprendimas buvo vykdomas pagal išduotą vykdomą įraštą. Teismo sprendimas įvykdytas teisėtai ir teisingai. Apie tai yra netgi pasisakyta teismų nutartyse, kur Venckienė skundė ir tiek mano veiksmus dėl sprendimo vykdymo. Visi teismai pripažino, kad Antstolės veiksmai ir kitų pareigūnų veiksmai vykdant šį teismo sprendimą visų buvo teisėti. Trijų teisėjų kolegija nagrinėja kaltinimus dėl teismo sprendimo nevykdymo, pasipriešinimo pareigūnui, trukdymo Antstoliui ir sudavimo į veidą Laimutei Stankūnaitei. Griežčiausia bausmė už šiuos nusikaltimus yra 3 metai laisvės atėmimo. Advokatas prašė teismo nusišalinti, prašymas atmestas. Iš Lietuvos į Jungtinės valstijas išvykusi prieš 7 metus, nuo 2018 kovo Venckienė buvo laikoma Čikagos kalėjime, praėjusi rudenį grąžinta į Lietuvą.